teko būti Afrikoje, o groti afrikietiškais būgnais? Ar išmanot Afrikos šalių kultūrą ir tradicijas? Jei ne, visą tai sužinosite ir patirsite Lietuvos žmogaus teisių lygos projekte Interaktyvus kultūrų centras – pažinimo programa, kuris supažindina Lietuvos visuomenę su afrikiečių kultūra, tokiu būdu skatindamas abipusį kultūrų pažinimą ir toleranciją. Daug žmonių buvo, tad galima nuvažiuoti.
kažkur tai labai gražus kalnas ir kitas pavadinimas yra šventos kalnas. Can somebody tell me the meaning of Kocho? Kas gali pasakyti, ką reiškia Jonas Kultūra? Kultūra. My beautiful friends. Can you tell me what's Kocho? Galvokit. Taigi, aktyviai sulaukia prizai, taip. Prizai laukia. Nu, kas būtų, kas sudaro Kultūrą? Lėktuvai. Kas sudaro? Kuris paveikslėtis yra iš Afrikos?
This one? This one? Okay, well, one less should take. This is not in Africa. Tell me why. What did she say? The beauties. Okay, because of the beauties makes you think that it's not in Africa. So you are trying to tell me that in Africa we live in the trees. Is that what you're telling me? Okay. What's your name? Carolina. How old are you? Beautiful. Okay. Carolina, thank you very much. But I'm sorry to disappoint you. In Africa, we have beautiful houses, just like you have in Lithuania. Skyscrapers. And that picture is in Africa, in South Africa. Thank you.